Sveiki, čia Žaismo DNR ir penktadieninė žaidimų dozė jūsų ekrane. Na, ši savaitė žaidimų pasaulyje buvo pakankamai lėta, tačiau vis vieną sprendėme atnaujinti jūsų žinias ir papasakoti jums apie Black Ops startą, Red Dead Redemption trukmę bei naujausias žinias iš Lietuvos. Tad išsivirkite kavos, arbatos, įsipilkit dūmų sulčių į savo veipą ir važiuojam. Naujienas pradėkime nuo neįtikėtinai greitai artėjančio Game On. Naujienų daug, tad įsikipkite į kėdės turėklus. Renginio organizatoriai paskelbė Technorama cosplay konkurso teisėjus. Nepaslaptis, kad cosplay meną išmanyti yra labai sunku, tad kaip ir kiekvienais metais Game On atsiveža net 3 teisėjus, kurie yra šio meno meistrai. Šiemet jūsų kruopščiai kurptus kostiumus vertins Shaya Costumes iš Olandijos, Night Owl Shiva iš Vokietijos ir Isabel Cosplay iš Lenkijos. Šių merginų kišenėje bendrai guli net 28 metai cosplay patirties. Tad jei tikitės išvysti įspūdingą šou, jis tikrai garantuotas Technorama cosplay konkurso metu. Tiesa, jei dar nespėjote užsiregistruoti į cosplay konkursą, šis sekmadienis yra paskutinė diena tai padaryti. Daugiau informacijos ir nuorodos į teisėjų puslapius rasite apačioje. Prieš kelias savaites kalbėjome apie lietuvių kurtą Rogue. Ši kompanija taip pat kviečia apsilankyti ir Game On renginyje. Rogue ieško kiečiausių Lietuvos gamerių. Jei manote, kad jūsų biblioteka verta pasididžiavimo, galite būti vienas iš 50 kiečiausių gamerių, kurie laimės bilietus į Game On. Viskas, ką jums reikia padaryti, tai užsiregistruoti Rogue ir dalyvauti jų žaidime, kuriame ieškomi žaidėjai turintis daugiausiai trofėjų visose platformose. Daugiau informacijos apačioje. Kaip ir kiekvienais metais, Game On siūlo pašėlusias pramogas. Šie metai neišimtis. Kol kas organizatoriai nuo mūsų atkakliai slepia visą informaciją apie būsimus net 3 star show ir dalyvių neišduoda. Vienintelis dalykas, kurį mums pavyko sužinoti, tai kad ant pagrindinės scenos 2 komandos aiškinsis, kuri moba visgi yra kiečiausia. Sako, kad daugiau informacijos apie kitus 2 star show ir tą pačią 2 mobų dvikovą pasieks socialinius tinklus visai netrukus. Na, o iki to mums tai lieka laukti. Bet grįžkime prie žaidimų. Game On šiemet didžiuojasi didžiuliu indie žaidimų desantu. Pasak Game On indie miestelio kuratoriaus Floriano, renginio dalyviai galės džiaugtis net 40 įvairiausių indie žaidimų. Indie miestelis bus apgyvendintas delegacijų iš Latvijos, Šveicarijos, Ukrainos, savo stendą statys ir Lietuvos žaidimų kūrėjo asociacija. O žaidimų servisas Utomic pristatys net 6 itin kietus indie žaidimus. Indie miestelėje galėsite išmėginti Can't Drive This, Farlone Sales, Vectronom, And Must Die, Out of Place, Everspace ir daugelį kitų. Beje, jei dar nežinote, kas yra Utomic, apsilankykite jų svetainėje, nes tai tikrų tikriausias žaidimų Netflixas, kurį 14 dienų net galima išmėginti nemokamai. Nuoroda apačioje. Žinoma, be žaidimų Game On kiekvienais metais atsiveža pilną bagažinę žinių ir prekybos centro aikštelėje stumdo kiekvienam norinčiam. Ilgametis partneris NordCurrent kaip ir kasmet padeda surengti tikrą pranešimų pasiutpolkę, tad pamatyti ir išgirsti, ko bus kiekvienam. NordCurrent ir Game On pristato 2 konferencijos takelius. Viename iš jų žiniomis dalinsis žaidimų kūrėjai ir tikri savo srities profesionalai. Pavyzdžiui, Bohemia Interactive atstovas ir vienas iš Arma kūrėjo Andrew Barron pasakos, kaip užauginti savo studiją iki 250 žmonių. Peter Henriksson, vienas iš Totally Accurate Battle Simulator kūrėjų, pasakos apie ženklus, kurie rodo, jog leidėjas vagia iš jūsų pinigus. O Dominikas Kiauleitis iš Unity pasakos, kaip buvo sukurtas Book of the Dead demo. BioPlay konferencijoje išvysite tokius svečius kaip Leszek Šepanski iš Gorilla Game Studios, kuris pasakos, kaip viską mesti ir kurti AAA žaidimus. Į Game On antrą kartą sugrįžtantis kompozitorius Austin Winter pasakos apie savo kūrybos vingrybės, o Karina Ziminaitė, G2 eSports komandos komunikacijos vadovė, pasakos apie e-sporto gyvenimo subtilybės. Be pagrindinių konferencijų Game On rasis ir erdvė influenceriams. Čia pranešimus skaitys ir žinomos interneto personos, ir kitoje barikadų pusėje stovintys ekspertai. Čia galėsite sužinoti apie YouTube naujoves, Instagram įmantrybės ir tiesiog pasilavinti su mėgstamiausiais savo turinio kūrėjais. Pernai metais didžiulės sėkmės sulaukęs orkestrinis žaidimų muzikos koncertas, kaip žinia, grįžta ir šiemet. Dar labiau nei pernai išplėstas VDU kamerinio orkestro sąstatas ir 70 žmonių choras Game On Live lankytojams sugros net 22 kūrinius iš populiariausių visų laikų žaidimų. Dalis pačiausių grįš iš praėjusių metų koncerto, tačiau daugiau nei pusė programos Lietuvoje bus atliekama pirmą kartą. Renginio organizatoriai jau dabar dalinasi naujovėmis. Koncerto metu galėsite išgirsti kūrinius iš World of Tanks, Witcher, RuneScape ar BioShock Infinite. Primenu, kad į koncertą parduodamas atskiras bilietas ir bilieto į patį Game On, jei nenorite, pirkti nereikia. Tačiau prieš šeštadienio koncertą dar reikia išgyventi penktadienio naktį ir oficialų Game On After Party Bonus Level.
Bonus Level vyks penktadienio vakarą Menų fabrike Loftas. Vakarėlio headlineris DJ Hyper, kurio sukurti muzikos takeliai grojo ne viename žaidimo anonse, o pats naujausias kūrinys iš jo naujo albumo Lies skambėjo mūsų visų laukiamo Cyberpunk 2077 anonse. Jei trumpai, vakarėlis bus tikrai nurautas, tad jei turite per 18 metų ir norite penktadienio vakarą išsitaškyti taip, kad kitas rytas būtų gerokai prikimęs, Bonus Level yra vieta jums. Visgi, dar prieš Game On mūsų lauks ir dar vienas renginys Lietuvoje. Kone tradiciškai prieš pat didžiausią žaidimų renginį Lietuvoje vyks didžiausias rudens LAN party BetaLAN. Spalio 26-28 dienomis Kaune, Kauno technologijos universiteto elektronikos rūmose įvyks jau tradiciniu tapęs BetaLAN, kurį organizuoja patys studentai. Kaip ir kasmet, susidomėjimas renginiu didelis, tačiau renginį organizuojantis studentų atstovai teigia, kad vis dar liko keletas bilietų. Skirtingai nuo didžiojo InfoShowlano, BetaLAN bilietas gerokai pigesnis, o organizuojamo oficialių turnyrų šiame renginyje mažiau. Dalyviai patys kviečiami organizuoti savo mėgiamo žaidimo turnyrus renginio vietoje. Na, o organizatoriai vietoje pažadėjo padėti suvadovauti CSGO, League of Legends, Mortal Kombat, Injustice, PUBG, NBA bei Hearthstone turnyrams. Žodžiu, jei neturite planų mėnesio pabaigai, būtinai prisijunkite, nes tikrai yra gerokai daugiau prastesnių būdų, kaip galite išvaistyti 3 eurus. Nuorodą į bilietus rasite video aprašyme. Naujienas iš užsienio šiandien pradėsime nuo temos, apie kurią kalbos žaidėjų bendruomenėje pasigirsta vis dažniau – naujos žaidimų konsolių kartos. Neseniai internautai pastebėjo, kad Sony LinkedIn paskyroje atsirado naujas darbo skelbimas vyriausiojo produkto vadybininko pareigoms. Naujasis darbuotojas prisijungtų prie PlayStation padalinio, o viena iš jo atsakomybių įvardyjamas naujos kartos PlayStation produkto ateities kelio planavimas. Rinkodaros srityje dirbantys žaidėjai teigia, kad tokie skelbimai įprasti iki naujo produkto starto likus 12-16 mėnesių, kad užtektų laiko rinkodaros kompanijai parengti. Tai paantrina kiek anksčiau tame pačiame LinkedIn pasirodžiusi kitą skelbimą. Call of Duty kūrėjai Infinity Ward ieško žaidimo dizainerio naujos kartos projektui. Kas nors dar laukiate 2019 metų kalėdų? Nu, kad paminėjome Call of Duty, negalime kol kas paleisti šios serijos. Žaidėjai mūsų burbule jos nemėgsta ir neperka, tačiau naujasis žaidimas ir vėl muša rekordus. Pasak verslo rinkai skirto leidinio Business Wire, praėjusią savaitę startavęs Call of Duty Black Ops 4 tapo geriausiai pirmąją dieną startavusio Activision žaidimu. Žaidimas sumušė pirmos dienos rekordus tiek PlayStation Store, tiek Xbox skaitmeninėje parduotuvėje. Activision taip pat pasigyrė, kad šį kartą Steam neišleistas žaidimas Battle.net platformoje pirmąją dieną sulaukė 2 didesnių pardavimų, nei praėjusiais metais sulaukė World War II. Tiesa, kaip skelbė Didžiosios Britanijos pardavimų statistika, Call of Duty Black Ops 4 fizinių pakuočių pardavimai yra kur kas mažesni nei praėjusiais metais pasirodžiusio World War II, tad keliaukime pažiūrėti į žaidimų pardavimų topus. Didžiosios Britanijos žaidimų pardavimų tope yra vertinamos tik parduotos fizinės pakuotės ir čia Activision pasigirti neturi kuo. Pasak analitikų, Call of Duty Black Ops 4 startavo blogiausiai nuo 2007 metų, tačiau net ir tai nesutrukdė žaidimui iškopti į pirmąją pardavimų topo vietą. Antrojoje vietoje pareigos šauksmas paliko Britų ypač mėgstamą FIFA 19, o ant bronzinio laiptelio šią savaitę stovė Assassin's Creed Odyssey. Visgi Assassin'ams šlove mėgautis leidžia Steam platforma. Čia naujasis Assassin's Creed žaidimas karaliauja ne tik pirmojoje, bet taip pat ir ketvirtojoje ir aštuntojoje vietose, dėka skirtingų žaidimo leidimų. Odisėja prizinėme trejate už savęs paliko Monster Hunter World, o trečiojoje vietoje nekas kitas kaip PlayerUnknown's Battlegrounds. Tai galime pasakyti, kad šiemet vieno žaidėjo kompanijos neturintis Black Ops 4 tikrai nesulauks kritikos už trumpą kampaniją. Link išleidimo datos šaliuojantis Red Dead Redemption 2 tokių priekaištų sulaukti irgi neketina. Artėjant Red Dead Redemption 2 išleidimui Rockstar Games ne tik patys garsiau kalba apie žaidimą, bet taip pat noriai dalinasi informaciją su žurnalistais. Neseniai pramogų pasaulio leidinio Vulture atstovai pasisvečiavo pas žaidimo kūrėjus, kuriems buvo pristatyta žaidimo versija, kurią įveikti užtrunka 65 valandas. Rockstar Games teigimu tuo metu iš žaidimo jau buvo pašalinta šiek tiek žaidimo turinio. Beje, tai nereiškia, kad išleisto žaidimo kampanijoje tikrai užtruksime 60 valandų, tačiau leidžia susidaryti įspūdį, kiek vėsių rudens vakarų praleisime laukiniuose vakaruose. Red Dead Redemption 2 parduotuvių lentynuose pasirodo spalio 26 dieną. O kadangi laukti liko visai nedaug, Rockstar taip pat po truputį ruošiasi startui ir leidžia jau iš anksto instaliuoti naująjį žaidimą į savo kompiuterį. Žinoma, su sąlyga, kad jį esate užsisakę iš anksto. Na, o pabaigai norime pasidalinti įdomią žinę Xbox fanams. Žinome, kad tokių pas mus mažuma, tačiau vis tiek jų turime. Video žaidimų pasaulyje egzistuoja ilgą laiką gyvuojantis memas, kad kompiuteris nėra pakankamai geras, jei negali paleisti Crysis žaidimo.
Prieš 11 metų pasirodžiusi serija garsėjo ypatingais reikalavimais geležiai ir štai nuo praėjusios savaitės Xbox One gali paleisti Crysis. Visa Crysis trilogija gavo atgalinio suderinamumo funkcionalumą ir yra emuliuojama iš Xbox 360 versijos. Tačiau Crysis Warhead dėja ir toliau liks tik PC platformai skirto žaidimo. Ir paskutinė dienos naujiena yra snukiadaužių fanams. Šiandien išeisiantis Soul Calibur 6 stebina neįprastai gerais reitingais. Kaip žinia, muštynių žanro mėgėjai tikrai kokybiškai žaidimais mėgautis gali pakankamai retai. Tad norime nudžiuginti, kad pasak įvairių iš ankstinių vertinimų Soul Calibur 6 yra tikrai puikus žaidimas. Svetainė DualShockers žaidimą liaupsina ne tik dėl solidaus ir kokybiško žaismo ir puikių mechanikų, bet ir dėl įdomių režimų ir geros vieno žaidėjo istorijos. Žaidimas taip pat liaupsinamas dėl to, kaip lengva tiesiog pagriebti pultelį ir jį žaisti, o jei norite pagilinti savo techniką, siekti aukštumų irgi niekas netrukdo. Galbūt vienintelis dalykas, dėl ko vertėtų kaltinti Bandai Namco, tai pataupyti biudžetą reklamos kompanijoms, nes nemeluosime, kad Soul Calibur startas vos neprasprūdo pro mūsų akiratį. Ir tai viskas, ką jums norėjome papasakoti šiandien. Kaip ir sakėme pradžioje, lėtoka savaitė, bet kaip visada sukryžiavę pirštus tikimės, kad tai tik tyla prieš didelę ir smagią kalėdinę audrą. Na, o prieš tardamas atėturiu atiduoti praėjusios savaitės prizą Call of Duty, kuris atitenka Squishy GT. Susirašyk su mumis Facebook'e ir sutarsime, kaip atsiimsi prizą. O šią savaitę kviečiame jūs pasivaržyti dėl dvigubo 2 dienų kvietimo į Game On. Kaip visada skambinkit varpelius, paskaitę prenumeratos mygtuką ir skelkite komentarą apie dalykus, kuriuos pamiršome ar praleidome. Taip pat nepamirškite mūsų pagirti, jei jums patiko. Kadangi intensyviai ruošiamės Game On, kitą savaitę naujienų laidos nebus, o prizą atiduosime savo Facebook paskyroje. Aš sakau ate ir susitiksime Game On'e. Soldier, keep on marching on. Head down till the work is done. Waiting on that morning sun. Soldier, keep on marching.